Labą dieną. Kaip ir kiekvienais metais, Kėdainių kultūros centras organizuoja Kėdainių rajono dailės mokytojų kūrybinių darbų parodą. Tikriausiai jau daugiau negu 10 metų. Ir gaila, kad mums netenka susitikti mūsų parodų erdvėse, pakalbėti, pabendrauti, aptarti darbus, sulaukti lankytojų parodos. Tačiau tikimės, kad lankytojų sulauksime mūsų virtualiuose erdvėse Kėdainių kultūros centro internetinėje svetainėje ir Facebook'o paskyroje. Na, o apie parodą pristatyti pakvietėme Kėdainių rajono dailės mokytojų metodinio būrelio pirmininkę Daivą Nurdynovą. Na, tikrai šita paroda, jinai yra ypatinga visų pirma tuo, kad jinai yra virtuali ir tikrai mes šiuo kartu nesusitikome toje mūsų parodų kūrybinėje erdvėje. Ir pavadinimas, kaip ir visą laiką, kaip ir kiekvienais metais mums pavadinimą pateikė mūsų tikrai be galo kūrybinga, entuziastinga Marija. Ir pavadinimas šios parodos aš nenusiraminsiu. Labai smagu, kad dalyvauja tikrai mūsų daug menininkių, mokytojų, ne vien tik tai iš Kėdainių, bet taip pat ir dirbančių Jonavoje ir Kauno kolegijos menų fakulteto dėstytoje Lolita Grabauskinė, tai tikrai labai smagu. Ir ta mūsų paroda galbūt tik tai perteikė visą tai, kad mes nenurimstame, mes kūrėme, kad ir tokių, galima sakyti, ypatingų laikotarpių pandemijos, bet manau, kad tikrai tai, ką pamatysite, tikrai pasiteisina ir aš sakau, kad mes tikrai nenurimsime, tapysime, kursime įvairiomis technikomis ir pateiksime jūs. Na, o manau, kad kitais metais mes tikrai susitiksime kitoje parodų erdvėje, bet ne virtualioje. Tad kviečiame jūs apsilankyti Kėdainių kultūros centro internetinėje svetainėje ir Facebook'o paskyroje. Laukiame jūsų tokioje netradicinėje, ypatingoje virtualioje aplinkoje. Dėkui jums!